mes kapanojamės politikos prasme ir sumažinam gyventojų pajamų mokesčio tarifą, tai yra sprendžiam iš tikrųjų vieną iš silpnesnių, ypač anksčiau Lietuvos konkurencingumo vietų, tai yra aukštą darbo jėgos apmokestimą, kartu buvo įvestas kompensacinis, vadinamas socialinis mokestis, kuris nuo šių metų jau nebegalioja, tačiau šalia to jau yra dauginama mokesčių lengvatų, kurios ardo mokesčių sistemą. Priimtas fiskalinės drausmės įstatymas, bet tai galėjo būti padaryta, kaip turėjo būti padaryta anksčiau. Biudžetas iki šiol nesubalansuotas, o pastaraisiais mėnesiais ypač daugėjo sprendimų Seime, kurie didina būsimų valstybės finansinių įsipareigojimų dydį ir tai gali turėti įtakos kitų metų biudžetą ir galimybėms jį subalansuoti. Investicijų skatinimo programa po ilgų diskusijų priimta, tačiau joje nebeliko labai svarbių elementų, kuriuos jau ne vienerius metus siūlė investuotojų formas, tiek darbo santykių reguliavimo srity, tai kas buvo irgi prieš pietus įvardinta kaip viena iš silpniausių Lietuvos konkurencingumo vietų. Nekalbant apie nesibaigiančią žemės reformą, su tuo susijusiu biurokratizmą ir apskritai apie tai, kaip pasisakymuose mes visi palaikom konkurencingumo stiprinimą, bet konkrečiuose sprendimuose arba nedarom to, ką sakom, arba darom netgi priešingai, kaip aš sakiau. Kai kurie politikai nenori minėti pavardžių, bet irgi labai dažnai mėgsta kalbėti apie poreikį pritraukti geriausių pasaulio protus, bet šalia net nenori panaikinti apribojimų tų protų su tuoktiniu atvykimu į Lietuvą. Tai iš tikrųjų yra sakyčiau, viena iš pagrindinių problemų, nes strategija yra parašyta ne viena. Ta puikiai žinom, naujų strategijų nebereikia. Kiekvieną savaitę vienas ar kitas ekspertas primena tai, ką jau senokai žinom, bet kas iki šiol nepadaryta. Ir būtent dėl to aš sakyčiau, mano pagrindinis teiginys yra tai, jog Lietuvoje nėra konkurencingumo politikos apskritai. Suprantant tai, kaip nuoseklė ir kryptinga politika, kuri būtų skirta didinti šalies konkurencingumą. Prirašyta daug yra programų ir strategijų, bet kai priimami praktiniai sprendimai, jie tampa labai fragmentiškais ir tikrai negalima jų pavadinti politika. Aš noriu pastebėti, jog tai nėra išimtinis Lietuvos bruožas ir čia nereikėtų saviplaką pradėti užsiimti. Aš sakyčiau, jog tai yra taisyklė absoliučioje daugumoje šalių ir išimtis kaip tik būna tais atvejais, kai konkrečioje šalyje vis dėl to sugebama sutelkti politinį sutarimą vykdyti kryptingą konkurencingumo politiką. Tokių pavyzdžių nėra, bet jau man žinoma daug. Buvo prieš keletą dešimtmečių Naujojoje Zelandijoje. Esminės pertvarkos buvo Airijoje, turbūt geriausiai Lietuvoje žinomas pavyzdys. Irgi susitarta pirmiausia tarp politinių jėgų, kas turi būti padaryta. Ir tai buvo padaryta ir po to Airija pakilo daugelį vertinimų į viršūnes tarptautinių palyginimų. Galbūt Estiją galima būtų taip pat priskirti tam tikrų metų prie tokių šalių, kurios vis dėlto turėjo konkurencingumo politiką. Ir tai, kas buvo kalbama, nors ir kalbama buvo gerai ir gražiai, bet tai nebuvo vien tuščios kalbos, mano nuomonė, ir ne vien marketingas, kaip kartais mes irgi norim pavaizduoti. Tai mes per daug šiuo atžvilgiu neišsiskiriam iš kitų šalių, tai klausimas, ar mes taip ir norim toliau gyventi per daug neišsiskirdami ir būdami vidutiniokais, ar vis dėlto tas ambicijas, kurias mėgstame pabrėžti, pasiekti
kolegos svarbiausia yra stiprinti sąlygas mūsų produktyvumui, kokybiškam pasikeitimui, kadangi brangsta, kaip jau žinote, darbo jėga, brangsta kiti gamybos veiksmiai klausimas, kaip mes didinsim produktyvumą ir kokie vyks kokybiniai pokyčiai per artimiausius metus Lietuvoje, o būtent per tuos artimiausius metus ir taip. Bus nemažai pokyčių tiek Lietuvoje, tiek Europos Sąjungoje, jos taip pat norėčiau atkreipti jūsų dėmesį. Gerai žinom apie artėjančius pokyčius energetikoje, kurie gali tapti gal postumio rinkos krizės, kuri privers priimti reikiamus sprendimus, gali ir netapti, gali prisidėti prie to, ką panuojimuose toliau. Baigsis pareinamasis laikotarpis dėl žemės pardavimo užsieniečiam, baigsis pareinamieji laikotarpiai dėl darbo jėgos judėjimo viso Europos Sąjungoje, tai, manau, gali turėti rimtas pasekmes mūsų ekonomikos konkurencingumui. Vyks biudžeto peržiūra Europos Sąjungoje, vyks Lisabono strategijos sėkmių ir nesėkmių įsivertinimas Europos Sąjungoje. Visą tai reikia turėti galvoje, visą tai galbūt reikia tikėtis galėtų tapti tais angliškai kalbant triggeriais, saugikliais, kurie apsaugotų nuo galimų krizių, bet pakreiptų link svarbių sprendimų priėmimo. Bet, kaip sakiau, aš sunkiai įsivaizduočiau tai be sutelkto politinio sutarimo. Tarp eksperto